sprendimus. Aš manau, kad iš šį klausimą turės atsakyti Lietuvos žmonės ir jie spręs, kuris iš mūsų geriausias. Taigi tikrai ne mums girtis patiems, kas pats atėjo ir kuo mes esame geresni. Palieku tai spręsti Lietuvos žmonės. Prezidentė, kiek ketinate išleisti rinkimų kampaniją? Kuo mažiau, tuo geriau. Nes dar kartą noriu priminti, kad esu nepriklausoma kandidatė, neturiu jokio biudžetinio ar partinio finansavimo. Taigi ir išlaidos tikrai bus kuklios ir galiu remtis tik tai Lietuvos žmonėmis ir jų labai neženklia pagalba. Taigi ir norėčiau, kad tos išlaidos būtų minimalios. Kuo norėtumėte susitikti antrajame rinkimuose? Aš norėčiau susitikti tik tai su Lietuvos žmonėmis akise. Prezidente, kitas klausimas. Referendumas. Kokia jūsų nuomonė? Kuris referendumas? Dėl žemės. Tai jau esu atsakiusi, kad Lietuvo žemė turi priklausyti pirmiausia Lietuvos žmonėms ir būtinas įstatymas, kuris užtikrintų saugiklius, kaip ir visose europinėse valstybėse yra padaryta jau senai, kad žemė, ypač dirbamoji žemė, žemės ūkio paskirties žemė pirmiausia priklausytų tos šalies piliečiams. Manau, kad vienokio ar kitokio būdu tai Lietuvos vyriausybė ir Seimas užtikrins. Jūsų buvęs atstovas, kad vienas balsys dabar kontinentas yra pats aštriausias jūsų kritikas, Laimės Vilės. Kaip jūs man padėjote? Aš tikrai nekomentuosiu nei vieno pretendento ir konkurentų. Tai jų garbės ir sąžinės reikia. Bet visi pasiūlysiu, tai referendumui sakote, nereikia, vyriausybė turėtų užtikrinti. Aš taip nesakiau. Aš pasakiau, kad reikia užtikrinti, kad Lietuvos dirbamoji žemės ūkio paskirties žemė pirmiausia priklausytų Lietuvos piliečiams. Kokia tai forma bus padaryta, ne taip svarbu, svarbu rezultatas, kad ta žemė būtų Lietuvos žmonių rankose. Dėl Ukrainos, gal vertinat pasakyti, ar vertinat, ar tos sankcijos, kurias matėte dabar Europos Sąjunga, yra pakankamos? Na, pirmiausia, jų dar nepakankamos, nes praktiškai sankcijų dar nėra. Aš manau, kad dabartinės valdžios veiksmus galima laikyti nusikalstamis prieš savo tautą. Ir todėl palaikyti greičiausios sankcijos prieš tokią valdžią. Kaip jūs derinsite prezidento ir kandidato pozicijas, ar važinėsit po Lietuvą, kaip jūs suderinsite? Iš tikrųjų, iš karto noriu pasakyti, kad Lietuvos įstatymai nenumato atostogų rinkiminio. Veikiančio prezidentui turėsiu atlikti ir savo pareigą pirmiausia, taigi ir mėginsiu derinti, o tai reiškia, kad specialių kažkokių ypatingai specialių rinkiminių renginių bus labai mažai arba jų praktiškai nebus. Ar Lietuva reikėtų pasikeitimų jūsų manėje, kad artimiausius 5 metus reikia ties pradėti? Na, reikia ir to ir to. Pradėtus gerus darbus reikia tęsti, o naujų, jokios abejonės reikės, laikas keičiasi, nauji iššūkiai atsiranda, todėl naujovių taip pat reikės. Ačiū. Ačiū visiems.